gyvisi, su jumis esu aš Pijus ir šiemės darome fanų kurtus mepus. Taigi čia yra pats pirmasis epizodas, jeigu jūs norite man siūsti fan mepus arba kažką panašaus, tai linkas yra description'e, mano gemailas, bei joinkit į Discord'ą, nes tai jo, mane galite ten rasti. Tai va, man labai patinka, ką jūs čia pastatė, čia man atrodo Mariaus, mano editoriaus darbas, o, ką čia per būtinus? Negaliu pasiekti gerai, kažkoks fain būtinus, va čia parašyta nelogiškas depijus, okei, okay. Ai, čia kas, pradedam, gerai, pirma, info, pirmas, šį žemėlapį pastatė ir testavo Marius, Demarius. Šį žemėlapį pavyko pastatyti per 1,5 dienos. Šį žemėlapį yra skirtas tik tau, o ne kažkam. Taisyklė, negriauti, nestatyti blokų, nebent jeigu reiks. Nenaudoti F5 ir F3, nebent jei esi užstrigęs. Niekas kitas negali žaisti su tavim. Nenaudoti palengvinčiom programų kaip GM1, GM2, TimeCD ir TSD. Jeigu pamatai bugą, privalai pranešti man, Marius, jo Discordas. Tiek buvo taisyklių, tikiuosi patiks šis žemėlapis ir šis žemėlapis linki tau sėkmės. Arba nesėkmės. Ai, čia tas pat. Ką čia padaryti? La, maybe aš neimsiu tų armorų. Gerai, pradedam. Okay, what? Okay, so... I think kažkas turi vis tiek susiję būti su tuo butonu. Bet aš jų negaliu paspaust. Pala. Okay. Taip ir maniau, kad kažkas bus susiję su tuo butonu, būtų okay. Okay. Yes. Padarėm. Gerai. Atrodo pakliuvai labai suktą užduotį. Tikiuosi, tu įveiksi. Įveiksi jį. XD, tu tikrai manai, kad jie tau padės. Nežinau. Kas čia? Pala. Nemanau, kad už turi čia būti susi... I don't get it. Negi čia reikės parkūrint. O, pala. O, fine, gerai, kad mes čia atsispawnim. Taip ir maniau, kad kažkas čia bus. Okay. Čia tikrai nėra kažkas susijęs su šitu. Negi, aš toks big brain? Labai protingai padarė, ar ne? Parkūras, tau palsinimui. Palsėk, pijau. Palsėsim, nors aš parkūrą visiškai nemoku. O, didelis spam point. Į tokį didelį datų reikia apgruziną. Ką jis daro? Gerai. O, ne. Okay. Ah. Tem. Kažkur tem reikėtų dėti. O. Man atrodo, žinau. Yes. This is easy to me. Okay. Chest is locked. Kaip jis tai padaro? Tuo. Dink iš čia. Gerai. Okay. Supratau, kodėl čia random blokas? What? Ką? Man gal iš tikrųjų reikia šitų žudyti. Aš nesivaizduoju, ką daryti. Čia to chicken'as, jis vienintelis. Reikia nužudyti. Gerai, aš einu paprašysiu jo hinto, arba čia tikrai nežinau, ką daryti. Palaukit. 2 hours later. Radau. Okay. I'm so dumb. Dabar pereik prie kitų. Ki antras. Nu blembu, ką šiandien? Kodėl aš nepašoku? What? Tam įmanom? What? Key 3. Nemanau, kad būtų taip lengva čia.
padėtis. Ai, jis netoks dum. Plepa, aš nukrintu. Kiek ketvirtas gali būti čia? Tada čia. O, kiek penktas. Kiek penktas čia galėtų būti. Kiek šeštas. Jau žinau, kuris paskutinis, man atrodo. Čia man atrodo, ne paskutinis, bet okei. Šitas. Kiek septintas. Kiek aštuntas. Kiek devintas. Stone Pleasure Plate. Kur man įdėt? Ai, va, Cyan. Cyan Will, kur čia buvo Cyan Will? Parašyta, what the heck, kur tas Cyan Willas? What? Aba. Okei, okay, dabar pereik prie dar vienos įdomios užduoties. Aš tavęs nekinčiu. Okei, okay. I know, but I... Ne, neįmanoma žičyti. How? Ką išmokau iš praeitų pamokėlių, kad... Iš praeito levelio, kas reikia visur tikrinti. Visur. Pala. A. Man atrodo, aš hakinau. Man atrodo. Tik čia turėtų būti glasses. Pala. Ai! O, suspėjau. O ką čia turėtų daryti aš? Okay, I get it. Ką? Ai! Perėjau. What? Ne? What? Ai! Kažkur čia... What čia barjerai yra? Okay. Pala. What? Automatiškai. What? Pala. Ne? Na. O, padariau. O. Ketvirtas lygis sudėtingas. Oh, shit. Aš nemoku parkūrint. Aš parkūrint nemoku. Kodėl? Ne. Čia nėra sudėtinga, man tas praeitas buvo sudėtinga. Aš tuoj prie gerai.
mes apie tai neštikėsim. Gerai. Jeigu sėgi, jog šis mapas yra toks easy, tai pabandyk užduotį perėti, tikiuosi neprasišnekėsi. Gerai, I don't like Marius. Man nepatinka, kaip jis šneka. Oi. Žodžiu, mes nekalbėsim apie tai. Kaip čia perėti? Pala. Taigi čia neįmanoma tada perėti, nes nėra praėjimų daugiau. O kaip man čia perėti? Klausykit. Wait, what? Aš galvoju, čia bus paprastas labirintas. Paprastas labirintas, galvoju, bus... paprastas. Jo. Paprastas. What? Kaip jis taip sugeba patvaidano? Man atrodo... Pala. Okei. Ai. Wait, what? Reik pažiūrėt. Kaip šito perėt? Ko tai šiandien ne ta pati vieta, kur mes atgalėjom? Gal biški ramiau, žinai? A mes atėjom iki starto? Ai, kidding me. Ne, pala. Būtų gerai, kad startą tipo būtų praėjimus. Aš dabar nežinau, ką daryt. Wait, what? Sako, easy. Vieną reikėjo praskipinti su kreitivu. Kita. Nemanau, kad čia reikia eiti. Aš vėl startę. Rimtai, čia toks sunkus, what the fuck. Jeigu sakai, jog šios metus yra toks easy, tai pabandyk užduotį perėti. Tikiuosi, neprisišnekėjai. Aš kaip tik sakiau, kad čia hard. Patukėjai. Kodėl šis fan mapas toks yra sunkus? Aš jaučiu, kad mes dabar vaikštom ratais kvadratais. Čia man atrodo atgal eis į spawną. Am I right? Nepata! Ačiū, kad žaidėjai mano žemėlapį, taigi vertik nuo 0 iki 10. Ah. Wow. Šitas žemėlapis buvo labai epic. Nu, kai kuriuose vietose turėjau pačytin, bet tai buvo tik vienas kartas. Taigi jo, šitą mapą čia vertintau kažkokį 8, tai man labai jis patinko. Tik biškį trūko bildų, manau, bet sunkumu jis 10. Tai jeigu jūs norite man siūsti fan mapus, tai siūskite man, yra description'e man gmail'us, tam siūskite man fan mapus, man atrodo depiusbusiness@gmail.com, tam galite siūsti man fan mapus. Šitas fan mapas tikrai buvo nesąžiningas. Nelogiškas. Ačiū Mariui tam, kas sukūrė va šitam Mariui, kad sukūrė. Tiesiog kaip aš keistai atrodo. Ačiū jam, kad sukūrė. Pasubūkinkite Marius kanalą. Įdėsiu jį į description'ą, kaip aš keistai atrodau su juo galvo. Ačiū, kad žiūrėjote. Siūskite man fan mapus. Bandysiu, nufilmuosiu ir juos ir susitiksime kitame video. Iki...